Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas – tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Pirmadienio Liepos 12 dienos laidoje. Rajono savivaldybės meras Valentinas Tamulis susitiko su uždarosios akcinės bendrovės Bekonas LT generaliniu direktoriumi Ilvarsu Strazdinšu. Karšta šių metę vasarą su veloratais aplankytas įspūdingas Krakių miestelis. Visų maudyklų vandens kokybė Kėdainių rajone atitinka higienos normų reikalavimus. Vis dar nemaloniems kvapams erzinant kėdainiečius, meras Valentinas Tamulis susitiko su bendrovės Bekonas LT generaliniu direktoriumi Ilvaru Strazdinšu. Latvių kiaulių augintojai prieš 3 metus įsigijo kompleksą iš kompanijos System, pažadėjo investuoti 1 milijoną eurų, kad būtų panaikinta blogo kvapo problema. Deja. Bent pasidžiaugti tai, kad atvyko ir kad šnekasi, nes jeigu prisiminkime, kai šitas kompleksas priklausė taip vadinamai System, tai buvę vadai iš tikrųjų nenorėjo net bendrauti su savivaldybe ir žinom, kad jų požiūris buvo toks skeptiškas į tą kvapų mažinimą, tai šiandien dienai bent šitas generalinis direktorius iš Latvijos atvykęs bent šnekėjusi. Jam išsakėme, kad tai yra didžiulė bėda iš tikrųjų, kad kankina šitie nemalonos kvapai ne tik miestą, bet ir priemestinės gyvenvietės, Paobelį, Pelėdnagius, Pašelius, Josvainius, sakykime. Na, aišku, jisai vakar jam buvo pasakyta, kad yra pačioj Latvijoje, netgi yra įmonės, kurios gamina, kur galima purkšti, kaip rūka tokius smulkus sudaryti, viskas būtent, jeigu į vėjų kryptis į kažkurę tai pusę, tos blogus kvapus panaikintų. Na, tai jisai kaip sakė, kad lyg tai pats yra dalyvavęs tos įmonės, sakykime, tos įrangos pristatymė ir prižadėjo, kad tikrai susiras ir pasidomės ir pabandys tai padaryti, na, šiandien dienai turėtume tikėtai žodžiais jau iš tikrųjų, bet geranoriška šneka iš tikrųjų buvo. Įsiprašiau ir įsileido į įmonės teritoriją, nes norėjusi pamatyti tas vadinamas lagūnas, apie kurias eina šneka. Tai galiu pasakyti tik tai tie, kad toj teritorijoje yra 6 lagūnos, 4 yra po, reikia įsivaizduoti, kokie kiekiai. Dėl ko tie kvapai pasiekė net miestą. Jeigu yra 4 lagūnos po 20 tūkstančių kubinių metrų, 2 yra lagūnos po 10 tūkstančių kubinių metrų. Šiandien dienai pilna lagūna yra 1,20 tūkstančių kubinių metrų ir 1,10 tūkstančių kubinių metrų. Visa tai garuoja į viršų. Jau paskutiniu metu, sakykime, 3 savaitės, turbūt kaip karščiai mus kamuoja. Tai labai garavimas padidėjęs ir va šitas nemalonus skystis, kaip pasakyti, jisai garuoja į viršų. Po to be abejo, vakare vėstant orams ir slėgiui ir vėjui esant, na, sakykime taip, nepalankiam vėjui esant į miesto pusę, tai tie kvapai pasiekia miestą. Jeigu vėjas pasisukęs šiek tiek kryptis kitokia, tai be abejo tada arba Josvainiai gauna to kvapų, Pašiliai, Pelėdnagiai, Paobelis. Šiandien dienai tų kvapų išvengti neįmanoma, aš sakau taip, kaip yra. Iš tikrųjų, todėl, kad aplinkosauginiai reikalavimai šiandieniniai tokie, kokie yra pas mus valstybėje, jie ganėtinai yra palankos tokioms įmonėms, nes tos lagūnas nėra reikalaujama uždengti, sakykime, ten šiaudais ar kažkom tai kitokia kažkokia tai galbūt medžiaga. Tai dėl to žmonės be abejo, jie teisingai skundžiasi, kad kai kvapas vėjas pasisuka į miesto pusę, be abejo, langų atsidaryti negalima, nes, na, nepakenčiamas tas kvapas ir, aišku, jisai ne vieno turbūt netenkina, nėra tokio, kuris džiaugtųsi, kad tas kvapas ateina. Tai šiandien diena yra situacija tokia ir tik tai jeigu būtų statomos naujos lagūnos, būtų reikalavimai, aišku, visai kitokie ir tada jos, aišku, turėtų būti dengtus, bet įmonė kol kas apie tai iš tikrųjų nesvarsto, nes, sakė, paskaičiavimas tokius yra atlikę, apie 3-4 milijonus tai kainuotų, kol kas tokių planų iš tikrųjų neturi. Tai pažiūrėsime, ar direktorius tiesės žodį ir bandys iš tikrųjų kažką tai su tais purškikliais tokiais tuos kvapus pamažinti. Prieš keletą dienų iš Kėdainių cukraus fabriko išvežtas ir ant laukų suverstas dumblas taip pat paskleidė erzinančius kvapus. Nors į cukraus fabrike teko lankytis anoj savaitėje, jeigu neklistu, ir šnekėjom, kad tas žemių purvas, kaip jie sakė, nėra pas juos jokio dumblo, reikia iš tikrųjų vadinti tikraisiais vardais, kadangi tai nuo cukrinių runkelių plovimo atvežtos žemės lieka ir po to jos, aišku,
nudžiuvusios tokius yra vežamos į laukus ir tada buvo pasakyta, kad veža į Saviečius. Jos iš tikrųjų buvo vežamos už Medeikščių, netoli Nuciūnų, netoli Via Baltikos. Na ir iš tikrųjų toj vietoj pravažinėjant, tai na kokie 300-400 metrų, tuo keliu važiuojant iš tikrųjų kvapas jaučiasi ganėtinai stiprus, taip kad kvapų problema šiandien dienai egzistuoja, galiu pasakyti tik tai tiek, kad galbūt jau pasikartosiu, bet iš 4 kontroliuojančių institucijų kol kas esame gavę atsakymą tik tai iš maisto ir veterinarijos tarnybos. Aš kaip ir minėjau, kad yra visom išsiųsta su prašymu, kad pateiktų informaciją, ką yra nuveikę šitos institucijos, kas liečia kvapų mažinimą su tom įmonėm, iš kurių galimi tie kvapai. Tai laukiame dar iš 3 kontroliuojančių institucijų. Be abejo, visa šita informacija bus paviešinta, kad žmonės, gyventojai žinotų iš tikrųjų, ką institucijos iš tikrųjų daro irgi šito klausimu. Šeštadienį, nepabūgę 32 laipsnių karščio, didžiulis būrys kėdainiečių ir profesionalių dviratininkų dalyvavo tradicinėme žygyje vasarą su veloratais, kurio metu aplankyta 600 metų jubiliejų minintis Krakių miestelis. Renginio organizatorius dviračių sporto klubo Veloratai vadovas Mindaugas Žiupsnys nebejojo, jog tokios kelionės yra naudingos ir įdomios, nes kasmet aplankoma vis kita vietovė. Šiemet važiuosim į Krakes, tuo labiau, kad Krakių ir jubiliejus gražus buvo, ir miestelis gražus, ir ten dar nesam buvę. Nu ir aišku, atsirado naujas kelias, labai geras, išbandysim, kas galbūt kažkas kaip nuolatinė savo, ta sakykime, treniruočių distancija ar kažką tokio, ar pasivažinėjimų kelią galbūt tokį vat atras. Ir tuo pačiu keliu grįžtam, pabaiga Vytauto parke. Vasara karšta, bet nieko, dviračiu važiuojant propučia, tai nėra labai baisu. Patirtis rodo, kad yra netgi 9 metų vaikai, kurie be problemų tokius maršrutus pravažiuoja, kaip mes važiuodavom aplink Nevėžį ratuką pro Survyliškį ir grįždavom pro Šventybrastį, tai buvo jauniausia dalyvė ar tik ne 9 metų, kuris savo kojam pati mergaitė nuvažiavo. Kas liečia sportinę dalį, mums sezonas prasidėjo vėl gana vėlai dėl pandeminių dalykų. Šiaip netai pavyko suorganizuoti varžybas. Šiemet atskiro starto, turėjom didelį dalyvių skaičių, didelį susidomėjimą ir manau, kad visai pavyko tas renginys. O vat, kitų organizatorių, kai kurių jau įsibėgėja sezonas, o kai kurių dar tik prasideda. Tai startai pirmieji, vat, tokie dideli MTB disciplina dar tik tai, sakyt, bus. Kai kurie jau aišku praėjo porą, turėjom varžybų. Tiesiog žiūrim, kaip čia toliau, ar ne. Ar ne vėl pradės neuždarinėti visko į rūdienį? Tikimės, kad jau nebe, galbūt jau užtenka tos pandemijos, visiems atsibodo. Kiek klube yra narių, vat, būtent kaip sekasi klubiečiams? Matot, konkretų skaičių įvardinti yra labai sunku, nes vieni nustoja tiesiog sportuoti, ateina naujokų, pasipildo, kažkas vėlgi. Realiai aktyvių narių yra apie 50, o jeigu imtume su visais, kurie, sakykime, nesportuoja, bet prisideda, jie nu, teisėjauja, trasas padeda įrenginėti, palaiko veikloje ir taip toliau, tai yra, manyčiau, dar daugiau gerokai. Kaip sakyti, veteranai pas mus labai stiprus yra, buvę sportininkai, čempionai Lietuvos, ir Arūnas Lipnevičius vat, labai gerai pasirodo, Leonidas Šlevas. Turim perspektyvos labai jaunimo, tai žodžiu, kažkada buvo Mažvydas Gaučas labai stipriai važiavo, dabar pakeitė brolis Stanas Gaučas. Irgi neblogai iš tikrųjų MTB važiuojasi jam, tai žiūrėsim, ar ką ateitys parodys, kaip jam toliau seksis. Va, o vėlgi yra žmonės, kurie važiuoja ir plente, ir MTB, kalnų dviračių disciplinas, yra kas tik tą arba tik tą. Tai, sakau, tai yra tokia, nu, sakykime, veikla, klubas atviras. Vat kas mėgsta sportuoti ir kėdainiečius kviečiam, junkitės, susiraskit kažkaip ir Facebook'ą mane, pasikalbėkim, prisijungsit treniruotėse, pažiūrėsit, jeigu jums tas tinka, patinka, tai prašom, stokit į klubą, tikrai atviri esam, visus priemom. Dviračiai toks sportas yra komandinis ir komanda visą laiką yra, ar grupė yra įdomiau ir daug linksmiau važiuotos kilometrus ir vėlgi visai kitas supratimas atsiranda apie tą pasivėžinimą dviračių. Ir treniruotės vyksta vasarą nuo 18 valandos, tai plente prie Respublikos Basanavičiaus kampo arba Vytauto parke susirenkam, o miške vyksta
Jeigu kas dalyvavo Kėdainių MTB varžybose, tai starto finišo vietoj, tai yra prie ligoninės to aikštelį renkamės ir toliau ten jau žiūrim, ten tų trasų irgi pakankamai yra. Kas liečia plentą, labai džiugina, kad paskutiniu metu atsirado daug naujų maršrutų, buvo tokių žvirkelio atkarpų, pavyzdžiui, tas pačias Krakes buvo nemažas gabalas dabar išasfaltuotas, yra į Krekenavą, pro Šventybrastį galima važiuoti, ten porą kilometrų buvo žvirkelio, dabar išasfaltavo, tai žodžiu, plente dabar atsiranda tikrai daug įdomių maršrutų ir tokių, nu, 60-70 km yra labai daug įdomių, gražių ratukų, tikrai tikrai galima labai labai smagiai prasivažiuoti. Apie įdomų klubų Veloratai renginį, kurį finansuoja Kėdainių rajono savivaldybė, geri atsiliepimai pasklido ne tik kėdainiečių tarpe, bet ir visoje Lietuvoje. Tad prie žygio prisijungia vis daugiau žmonių, kurie nori ir pasitreniruoti, ir patirti įdomių spalvingų akimirkų. Na, dviračių sportas yra pas mane jau nuo vaikystės, tai numinu į parą būna ir virš 100 km, rekordas 164 per parą, tai žodžiu seku visus renginius, tai vienas iš jų, vat, sekančią dieną, tai va, kai Šėdorių dviračių turas lenktynės, tai ten dėja kol kas nedalyvauju, bet pasirinkau Kėdainių važiavimą. Tai smagu tiesiog dalyvauti ir kitų miestų važiavimuose, nes esu aktyvi. O būtent ką tai duoda? Pirmiausiai, tai turiu savo tikslą 10 tūkstančių kilometrų metus pasiekti. Ir aišku, tai yra mano pirmenybė sportas, antroji vieto įspūdžiai, naujos pažintys, žmonės, pamatymas miestų. Labai smagu. O kokie tie laimėjimai, va būtent, kaip seka? Na, laimėjimai, tai svarbiausia, tai yra vidinės pergalės. Ką aš galiu pasakyti, esu girdėjusi vieną posakį, kad išoriniai medaliai ar raštai, tai ir lieka tie, nes svarbiausia, tai yra kolegos, su kuriais minama, nes to galbūt kažkada laikas bėga nepasikartos, tai yra vidiniai dalykai. Tai yra labai svarbu. Tai kiek laiko jau važiuoja dviračiu ir iš viso va tokie žygiai ir smagus? Iš viso pirmą sykį bandysiu šiais metais važiuoti. Nu, draugai sakė labai fainai, tai bandysime kažkaip tai. O šiaip dviračiu dažnai važinėjat kažkur? Taip, dažnai važinėjau. Kur važiuoja? Šiaip aplink Kėdainius visur taip pasivėžinti savo malonumą. Ir kiek laiko tam skiriat? Į savaitę kiek? Porą kartų ar? Kokius 3-4 sykius į savaitę tai va kažkur. Ar ir geri keliai va Kėdainiuose? Ar yra tie dviračių takai, sakykime, ar patogu važinėti? Patogu yra tokie. Tai ten galima pasivėžinti tikrai. Nėra taip, kad būtų labai prasti. Tai jau sutvarkyti Kėdainiai tikrai gražus, jau smagu čia. Tai su kompanija ar su šeima važinėja dažniausiai? Su draugas pavadino, tai bandysim, sakau. Nesyka nevažiavęs, įdomu bus. Karšta diena, ar ištversit? Nieko, priprasim. Karštomis dienomis vis daugiau kėdainiečių renkasi poilsį prie vandens telkinių. Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras, bendradarbiaudamas su Nacionalinė visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija, informuoja, kad rajono teritorijoje maudymosi sezono metu stebimas vanduo maudyklose. Maudyklų vandens kokybės rodikliai turi atitikti Lietuvos higienos normos HN92-2018, paplūdimiai ir jų maudyklų vandens kokybė nustatytus reikalavimus. Maudyklos yra tikrinamos Ašarienos tvenkinio, Pėdžių karjero, Barupės tvenkinio Pelėdnagių seniūnijoje, Babėnų karjero, Nevėžio upės ties Kongalio gatve ir ties Justinavos sodais, Keleriškių tvenkinio, Bartkūniškio tvenkinio Kėdainių seniūnijoje, Nevėžio upės ties Pašilių sodais Pelėdnagių seniūnijoje, Šušvės upės Josvainių seniūnijoje, Akademijos tvenkinio Dotnuvos seniūnijoje, Angirių tvenkinio Josvainių seniūnijoje, Gudžiūnų tvenkinio ir Mėgėnų tvenkinio Gudžiūnų seniūnijoje, Nevėžio upės Surviliškio seniūnijoje, Aristavos tvenkinio ir Juotkiškio tvenkinio Vilainių seniūnijoje, Dvariškių karjero Truskavos seniūnijoje ir Krakių tvenkinio Krakių seniūnijoje. Pažymima, jog visų maudyklų vandens kokybė atitiko higienos normos reikalavimus, todėl esant šiltiems orams ir vandeniui, juose galima maudytis. Visuomenės sveikatos biuras gyventojus kviečia sekti skelbiamą informaciją apie vandens kokybę rajoninėje spaudoje ir Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro tinklalapyje adresas www.kedainiubiuras.lt, taip pat Facebook paskyroje. We'll be right back.
Antradienio rinkos aikštėje skaitykite: miestą sukrėtė baisi nelaimė. Karštą vasaros vakarą prie daugiabučio laiptinės netikėtai užgeso mažos mergaitės gyvybė. Karštis nesitraukė, fiksuojamos tropinės naktys. Iš arčiau pažvelgsime į lopšelių darželių kasdienybę, kaip mažuosius nuo perkaitimo saugo krašto ugdymo įstaigos. Kėdainių rotoriečiai krašto gydymo ir slaugos įstaigose lankėsi su dovanomis. Rubrika Kuriantis gražesnį pasaulį papasakos apie sėkmės ir lyderystės mokyklos organizuotą stovyklą jaunimui. Bendruomenių naujienose karaliaus langakiai, pasveikinti gražiausių sodybų puoselėtojai ir pašventintas paminklinis akmuo. Rinkos aikštės skelbia prenumeratos akciją 2022 metams, kaina vos nuo 44 eurų metams. Laikraštį galite prenumeruoti telefonu, neišeidami iš namų, arba išsikvietę mobilųjį laiškininką į namus. Akcijos kaina negalioja prenumeruojant Perlo terminale. Kamuoja depresija, nerimas, nesibaigiantis stresas, kaltės jausmas. Kviečiame kreiptis dėl individualių psichologo konsultacijų. Konsultacijos konfidencialios, teikiamos individualiai nuotoliniu ar kontaktiniu būdu. Susisiekite efektyviai ir veiksmingai psichologo konsultacijai. Registruokitės nurodytais telefonų numeriais. Neseniai duris atvėrusioje odontologijos klinikoje Todenta pacientus priima gydytojo odontologė, chirurgė ir burnos higienistai. Teikiama skubi pagalba, profesionali burnos higiena, chirurginis gydymas, protezavimo paslaugos, bendradarbiaujama su valstybinėmis ligonių kasomis. Pagamintiems protezams ir implantams suteikiama garantija. Gretimame kabinete yra dantų technologijos laboratorija, tad reikiamas korekcijas galime atlikti čia ir dabar. Todentoje laukiami visi, ir maži, ir dideli. Klinika įsikūrusi Mindaugo gatvės 13 name. Suskaudo dantį? Ar norite pasipuošti sveiką ir baltą šypseną? Apsilankykite. Na tai kas, kad man virš 80? Būna, kad ir aš kažko nežinau, bet už tai labai gerai žinau sidabrinės linijos numerį. Modelio darbas užsienyje. Vakarėliai su žymybėmis. Viskas įskaičiuota. Tai nėra tai, kad tau siūlo kestas. Neapsigauk, tu gali tapti prekybos žmonėmis auka. Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas – tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Į miestą atskuba agurkų diena. Liepos 14 dieną jums paruošta net 14 valandų truksianti kulinarinė ir muzikinė programa. Bus daug visokių gardėsių, maisto turgelių, produktų, kokteilių, gardumynų, pirkimų. Dovanos tikros ir skanios. Vakare visų laukia ypatingas koncertas. Atlikėjai specialiai ruošia naujus projektus. Išgirsite ir pamatysite vokalistes Lina Rovaitę ir Vaivą Venslovienę, operos solistą tenorą Edgarą Davidovičių ir Kauno Dicks Band. Jūsų pramogoms atplaukia vytinė su žalia vėliava ir užkandžiais. Vyks nemokamos, naujai sugalvotos ekskursijos apie Kėdainių istorinius ir gastronominius skonius su degustacijomis. Kėdainiuose jubiliejinis 5-asis dainuojamosios poezijos festivalis ant Nevėžio kranto. Liepos 23-17 val. Fotografijų paroda iš festivalio archyvų. 23-24 dienomis nuo 12 val. Vykusių festivalių filmų transliacija vaikų ir jaunimo bibliotekos stiklinėje scenoje. Liepos 23 dieną 18 val. Virgio Stakėno koncertinė programa Baladės po skrybėlę Didžiosios rinkos aikštėje. 20 val. Aidas Giniotis ir trupė. Dviejų dalių koncertinė programa taip pat Didžiosios rinkos aikštėje. Liepos 24 bibliotekos kiemelėje nuo 15 val. Bardų iš Kėdainių, Raudondvario, Kauno, Telšių, Anykščių, Vilniaus, Jurbarko, Raseinių, Airijos koncertas. 19:30 Nedos Malūnavičiūtės ir Olego Ditkovskio autorinių dainų koncertas. Kartu muzikuos Richardas Banys, Andrius Afinogenovas,
Vytautas Labutis. 21 val. Naktiniai poezijos skaitimai. Aktorės Virginijos Kochanskytės poetinė ir interpretacijų impresija Esu išgelbėtas, nes amžinai įkvėptas ir dieviškai nustebęs. Skirta Česlovo Milošo 110-osioms gimimo metinėms. Klasikinė gitara gros Sergei Krinicin. Autorinė poezija skaitys literatai iš Vilniaus, Kauno, Anykščių, Raseinių, Ukmergės, Jonavos, Šiaulių, Panevėžio ir Kėdainių. Kėdainių visuomenės sveikatos biuras pirmadieniais ir trečiadieniais nuo 18 val. Kviečia į nemokamas viso kūno treniruotes, kurios vyksta Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos vidiniame kiemelyje. O antradieniais ir ketvirtadieniais 18 val. Nemokamos viso kūno treniruotės vyks daugiafunkciniame aikštyne prie Lietuvos sporto universiteto Aušros progimnazijos. Registracija telefonu 8615-84909. Liepos mėnesį antradieniais ir ketvirtadieniais nuo 8:30 Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos vidinėme kiemelyje nemokamos rytinės kalanetikos treniruotės. Kalanetikos treniruotės ves profesionali trenerė Raminta Linevienė. Nepamirškite turėti asmeninio kilimėlio. Liepos mėnesio 8, 13, 20 ir 22 dienomis nuo 20 val. Miesto parke nemokamo zumba treniruotės. Registracija telefonu 8615-84909. Treniruotės ves profesionalus treneris Zin Aristinas Guogis. Liepos 13-ąją rugsėjo 5-ąją dienomis Janinos Monkutės Mars muziejaus 1 aukšto parodų salėse eksponuojama tarptautinė dovanotų kūrinių paroda, dalinamasi per daugiau nei 19 metų sukaupta meninė kolekcija. Ekspozicijoje pamatysite tekstilės, tapybos, fotografijos, skulptūros, keramikos, grafikos, odos meno kūrinius. Salėse dar ne vietą dalinsis skirtingų menininkų darbai, kurie skiriasi tiek stilistika, tiek atlikimo būdu. Muziejaus antrajame aukšte veiks nuolatinė Janinos Monkutės Marks tapybos darbų ekspozicija, kurią sudaro pop meno tapyba ir ankstyvoji kūryba. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete.